Aha, iš Seimo ką tik. Taip. Matau, kaip akis blizga išvogus mūsų lietuvėlės prieš parceliavus turtą. Taip. Su visais konservais, kurie tenai viską mūsų... Genocidą. Į skladuką. O, atsiprašau, mūsų jau žiūri. Sveikas. Sveikas. Taip, baigiam šiandien paskutinę dalis apie Balkanų karus. Ir ten bus turbūt ir Srebrenicos įvykė. Na, ir bus ir ten nemažai tų dalykų yra. Taip, klausom. Bet gal man taip atrodo, žinai, kad visos tos ankstesnės laidos buvo kažkuria prasme įvadas. Nes aš manau, kad šitie vat karai yra patys mūsų dienoms svarbiausia. Ir aš galvoju, kad tai gal kažkiek ne visai pasibaigęs reikalas. Žinai, jis yra užšaldytas, yra užmarinuotas ir vat kažkur tai, kaip būna, žinai, tie vulkanai tokie, jie apsiramina, bet tik pasitaiko vėl ten kažkokie, žinai, smūgiai ir vėl ten magma. Dalinės žemės vidury nusikrenkščia ir išspjauna tada Islandijoje kur nors, negalima skaityti lėktuvais pusę. Bet neskaičiau, ar ten Islandijoje įsiveržė ar ne, nes jau jie ten labai bijojo. Aha. Tai gal dar ne. Tai va, tai... Pradėti reikėtų nuo 1980 metų, nuo ko mes pabaigėm praeitą kartą, kad numirė na, kūrėjas, didvyris Tito. Tito, reiškia. Aš jį priskirčiau tokį žmogų tokiem dinastijos pradininkam, faraonam, žinai, kurie neturėjo, kuris neturėjo tiesiog įpėdinių. Mhm. Ir kada jisai mirė, realiai jo vietos niekas neužėmė. Nu ir O ta valstybė laikėsi ant to žmogaus autoriteto, kadangi jisai sugebėjo būti visiems vienodai geras. O čia, žinai, toks išskirtinis atvejis. Nu ir turėjo tokia, žinai, kad gynėjas, ten apgynė nuo blogiečių, žinai, viskas tvarkoja. Ir ta valstybė po 80 metų, nors dar komunizmas pasaulyje nežlunga, jisai dar tarsi yra gyvas, bet jinai jį patenka į tokią keistą būseną, kada... Nu, kaip sakydavo, reiškia, tenai hruščiovizmas be hruščiovo, nu, kažkaip, reiškia, iš inercijos dar viskas vyksta. Socializmo žmogiškoje veido ir visą kitą, čia iš tos paties, ne? Jo, bet ta prasme, realiai nebėra to žmogaus, kuris, nu, kažkokią matytų perspektyvą, kuris galėtų gesinti konfliktas, kuris galėtų, žinai, ir praktiškai nuo tos dienos prasideda jau tų tautų bandymas ieškoti naujo kelio. Atsiprašau, kodėl? Ir tas naujas kelias, jisai veda iš esmės vieną kryptim, žinai, kad reikia mums grįžti prie tautinės valstybės koncepto. O tas tautinės valstybės konceptas Balkanų atžvilgių atveju ir yra didžiausia problema, todėl, kad neaišku, kas tos sienos. Nes jeigu mes pažiūrėsim dabar bruto visą tą laiką, sakykime, nuo tų seniausių laikų, ten Osmanų imperija, ten ar Austrija buvo, ar žinai, ar ten Vokiečių ta imperija, ar paskui tas Jugoslavijos ten karalystė su to savo besikeičiančių pavadinimu, tai buvo pakankamai ilgi laikai, kada tos tautos, kaip buvo šaldytas tas tautinis konfliktas. Ir kai kuriuose srityse žmonės susimaišė. Jau ne tik tai dirbtinai, kaip čia buvo kalbama ankstesniais amžiais, ten turkai ir austrai, žinai, ten šiek tiek maišė tas tautas, kad nebūtų tokių, žinai, masyvų kažkokių, būtų lengviau jos kontroliuoti. Bet jau jie pradėjo maišytis, o, pavyzdžiui, Dalmatijai labai padaugėjo serbiškai kroatiškų šeimų. Hmm. Nu, tai, žinai, kalba ta pati, ten skirtumas toks, žinai, ten tikėjimo kažkiek, bet sovietmečių gal tai nelabai ten svarbu, žinai, pas jos buvo. Ir tas, reiškia, kaip tai yra, tai čia žemėlapį tokie pateikti, tai ten tai prilašėja, žinai, tų serbų arba kroatų, kaip pasižiūri. Nu, tu prasme, persimaišęs regionas. Mm-hmm. Na ir aišku, tokioje vietoje bandyti dabar kelti bet kokius nacionalistinius ar tautinius ar kitokius tokius dalykus, kurie gražina prie tautinės valstybės koncepto, nu, tai yra didelis pasipriešimas, nes žmonėm kelia nu egzistencišką pavojų, supranti, jų gyvenimas jau yra kaip ir susitvarkęs, jie jau čia susigyveno su ta realia, kokia yra, žinai. Na, o tas tautinės aspiracijos, o čia dar Sovietų Sąjungos žlugimas, o čia dar Vokietijos sienos griuvimas, supranti, jiegi visi buvo šalia, žinai. 89 metais jau labai akivaizdžiai tie procesai pajudėjo. Na ir tie procesai anksčiau jau buvo prasidėję. Ir, pavyzdžiui, toks įdomus dalykas, kad Jugoslavijos kariuomenės karininkijos apie 70% buvo iš serbų ir juodkalniečių. Hmm. Ta prasme, šiaip tarnavo visi tenai pagal visuotinę karo prievolę, bet vat karininkų tarpe dominuoja būtent šita, žinai, grupė. Na ir atsiranda... Atsiprašau, juodkalniečiai su serbais, tai... žymiai daugiau tas pas, negu serbai su kroatais. Nu, tai tikėjimo reikalai. Hmm.
Nes iš tikrųjų Atkalnyje jau yra ortodoksų bažnyčios didžesnė. Ja. Ten yra ir katalikų, aišku. Kiek man teko būti, tai ten gyvas tas tikėjimas, ta prasme. Ir ten tas serbų bažnyčia pas jos čia didelė problema, jau vėliavajam laikotarpiu. Mūsų dienom yra problema, reiškia, nes ten jie nelabai ten nenacionalinė bažnyčia. Tai va, bet ten jeigu mes pasižiūrėsim, reiškia, kasgi ten vyksta, nu tai natūralu, kad jau prasideda tas toksai tų tautiškai susipratusių brandulių formavimas, jis jau 89 metais jisai labai akivaizdus. Na ir kadangi dinksta ta bendra idėja, jinai labiausiai nepatinka tom žemėm, kurios buvo arčiau Austrijos arba to vokiškojo pasaulio. Tarp kitko, Kroatijoje vokiečių kalba yra labai paplitus. Mhm. Ir jau visą sovietmetį vokiečiai ten, vakarų vokiečiai važiuodavo ilsėtis. Mhm. Čia pas juos nėra joks išskirtinis reikalas. Iškiai jie kultūriškai, man pačiam teko, iškiai Kroatijoje ten vienoje vietoje, kalbant vokiškai, staiga atsivėrė visos durys, visos galimybės. Nu, ta prasme, toks nacionalizmas, žinai, provokiškas. Pagarba. Mhm. Nu, iškai, supranta, kai reikia, bet vat, vokiškai kalbi, tada viskas gerai. Iškai, tu matyt, kažkaip tai yra tapatina su to, žinai, vokiečių pasauliu. Tai vat, šitie kraštai pirmiausia buvo nelaimingi. Uh-huh. Ir aišku, jie suprato, kad juos, ko gero, greičiausiai juos ir priimtų ten į kažkokias, tai ten, žinai, struktūras. Nes ta Europa dar tik formavimosi stadijoje realiai dar tuo metu buvo, irgi dar nebuvo tokios kaip Europos Sąjungos, tengi tos bendrijos visokios buvo dar ir taip toliau. Tai va, tai šitas procesas, iškia, jas labiausiai paveikia ir jos tada sako, jeigu čia serbai taip jau darosi serbiški, jeigu jau nebe jugoslaviški ir ta Jugoslavija gal nelabai jiems ten labai rūtų, tai jie jau sako, mes gal tada bandysime judėti. Na ir tas judesys iš karto sukėlė konfliktą viduje tų teritorijų, kurios vadinasi tos respublikos. Nes tos respublikos jos atsirado Jugoslavijoje, su savo visoms tom sienom. Na ir ten nemažas gabalas tų teritorijų buvo tų serbų ten daug. Nu, Kroatijai šiuo atveju. Daugiausiai Kroatijai. Na ir...